Važiuodamas link miško, netikėtai pastebėjau apleistą sodybą, kurioje atrodo, jau senokai niekas negyvena. Pagalvojau, gal viduje pamatysiu kažką įdomaus. Prasibrovęs pro brūzgynus, įėjau į vidų ir pamačiau tai, ką ir tikėjausi. Viduje pastebėjau senus baldus, taip pat mėtėsi rūbai, šiukšlės ir įvairūs daiktai. Namas jau panašu pradeda griūti. Tikėjausi rasti užuomenų apie buvusius namo šeimininkus, galbūt senų nuotraukų ar kažką panašaus. Visgi vieną seną nuotrauką pavyko rasti. Na, o visus įspūdžius pamatysite toliau žiūrėdami video. Ačiū, kad žiūrėjote šitą trumpą video ir iki kito karto.